Taip, keliaukime prie kito žingsnio. Sklypo plane pagal pastato išorinis matmenis suformuoti sutankinto grunto smėlio sluoksnį, kurio storis 300 mm, sutankintą gruntą nuleisti pagal kursinio projekto užduoties automobilių parkavimo skiltį. Taip, tai šiuo atveju žiūrime į užduotį ir turime pastato ašis ir reikėtų šioje dalyje tiek po pastato, tiek po garažus formuoti sutankinto grunto sluoksnį. Tam tikslui programoje mes naudosim įrankį, kuris vadinasi Building Pad. Šiuo atveju suformuojamas plokščias grunto lygis, ant kurio toliau formuojami kiti konstrukciniai elementai. Buvo įrankį. Taip, aš jų kol kas neturiu, tai pabandysiu suformuoti analogišku principu, kaip tą darėm prieš tai. Įjungsiu tinklelį ir tiesiog nubrėšiu pirminį variantą, pririšu matmenį ir parašau atstumą nuo sklypo išorinės dalies, plotis bus 3800. Taip, toliau atstumas nuo šios linijos, atstumas nuo sklypo ribos būtų lygu 4200 plus 3000. Taip, ir šios linijos atstumas būtų lygus 3600 plus 3200. Taip. Toliau atliekami šio sutankinto grunto nustatymai. Nustatymo lange pakeičiu pavadinimą, parašau sutankintas gruntas, smėlis. Formaliai reiktų įrašyti ir tam tikrus sutankinimo rodiklius. Ir parašau, koks tai turėtų būti storis, kad iš pavadinimo būtų aišku, kas per objektas, kokio storio, kokios pagrindinės jo savybės. Taip, prie nustatymo įrašau, kad tai bus storis 300. Funkcinė paskirtis parenku užpildą substrate ir prie medžiagos parenku iš bendros bibliotekos birios medžiagos statybinis smėlis, žvyras ir smėlis. Parinkim statybinį smėlį. Spaudžiu OK. OK. Taip, prie tipo komentarų galime įrašyti sutankintas gruntas smėlis. Prie savybių reiktų įrašyti koeficiento reikšmę. Ir pirminiam priartėjimui galima palikti taip. Vėlesnėje projekto stadijoje reiktų pilnai užpildyti šią informaciją, kas būtent tikėjęs šios smėlio medžiagos ir taip toliau. Aišku, projekto eigoje ir atliekant daugiau projektų tokia biblioteka susiformuoja ir papildomai jau pildyti nieko nebereikia, tiesiog iš sąrašo mes pasirenkame norimą objektą, norimą savybės, norimą gamintoją. Spaudžiu apply, OK. Ir šiuo atveju turime lygį nulinį, pirminį, pirmąjį lygį ir nuo jo, tarkim, nuleiskim mūsų sutankintą gruntą per pusę, tarkim, metro pirminiam priartėjimą. Vėliau pakoreguosim pagal kursinio projekto užduotį. Spaudžiam, taip, aktyvuojam ir štai matome
tvarkingai sutankintas gruntas išpjauna mūsų topografiniam paviršiui ertmę, angą, kurioje ant kurios galima formuoti jau kitas konstrukcijas.